Na, aš jau viską susirinkau, ko man reikia, tu dar ne? Niekaip negaliu nuspręsti, kurią papkę imti, mėlyną ar žalią. Aš tau siūlyčiau papkės iš viso nepirkti. Pirk aplanką arba sektuvą. Imk žalią, juk pavasaris artėja. O sektuvas ir aplankas nieko nesiskiria? Skiriasi. Aplankas yra viršelis be įtaiso dokumentams sudėti, o sektuvas su įtaisu, štai matai? A, vadinasi, man reikia sektuvo. O kaip pavadinti plastikinę arba odinę papkę su rankenomis arba be rankenų, na, mato, tokia kaip portfelis? Tokį daiktą galėtume vadinti plastikiniu arba odiniu aplanku. Dar turiu nusipirkti tonerio printerį, nes jau visai nematyti, kas spausdina. Ojojoj, ne printeris, o spausdintuvas. Dar, žinai, girdžiu sakant, atprintink dokumentą, reikia atspausdinti dokumentą, o ne atprintinti. O, va, šitas toneris man bus kaip tik. Pavartoji neteiktina svetimybė. Tai ne toneris, o spausdintuvo dažai arba tiesiog dažai. Spausdintuvo dažus dar girdėjau vadinant dažomaisiais milteliais. Keistai nuskambėjo. Taip vadinti laisvojo stiliaus tekste tikrai nėra klaida, o ir visai gražiai skamba. Man geriau trumpai ir paprastai, tiesiog dažai. Beje, prisimink, spausdintuvo ar kopijavimo aparato kasetes arba rašalines pildome dažais arba dažomaisiais milteliais, o ne užpildome. Atsimeni, jau kartą kalbėjome, kad degalų į baką reikia įsipilti, o ne užsipilti. Taip čia toks panašus atvejis. Prisiminsi? Prisiminsi, gerai, gana. Eime prie kasos.